Laidą remia. Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien prieš vykdami į medžioklę, medžiotojai nusprendė iškepti bebrą ir padovanoti senelio namam. Na, o po iškepimo vyksime į medžioklę. Sveiki, turime medžioklės laimikį porą bebrų ir bandysim juos paruošti šiandieną grilyje. Tai vienas bebras buvo paruoštas kepimui sausų marinavimo būdų, kita šlapių marinavimo būdų. Apie tos būdus daug nekalbėsiu, nes čia, kaip pasakyti, kiekvieno šeimininko ar šeimininkės jau menas, kaip jisai pasiruoš, tik tiek, kad mes tą dalyką parengsime ir padarysime grilyje. Tai dabar tiesiog dedame vieną bebrą kepimui, jį iškepsim ir nuvešim, įteiksim kaip velykinę dovaną, po to pamatysite, kur ir kam. O po to antrąjį bebrą prieš išvykdami medžioklį uždėsime rūkimu ir jisai bus šitame grilyje išrūkytas. Tai tiesiog dedam dabar bebrą su kolega. Kepsim ant vidutinės kaitros. Truputį dadėsim dūmo, kuo nepabūtų. Galima sakyti, kad tai bus keptas bebras su dūmo skoniu. Atlenkas šitos. Šiek tiek darys dūmus. Dalykai, šimtas pusės šeši. Čia yra įvedami medienos gabaliukai. Sausos vadaus gabaliukai. Dar atlengviškai. Pataisykime. Na ir tiesiog stebėsim temperatūrą ir kepimo laikas turėtų būti apie valandą, pusantros valandos. Kepimo procesas vyksta, tai mes kepame šiandien maždaug apie 180 laipsnių temperatūroje ir netiesioginė kaitra. Ir turime dar idėją indą su vandeniu, kad būtų palaikomas drėgnumas. Na ir neužilgo, turbūt už kokį 40 minučių turėsim rezultatą. Štai mūsų bebras iškepė, turime gražiai iškeptą bebrą, dabar jį išimsim, dėsim į padėklą ir medžiotojai nesivaišins, tiesiog tai bus šito miško gėrybės dovana Vėlių socialinės globų namų Žvenčio filialo gyventojams velykų proga, tiesiog mes jį supakuojam ir nuvežam ir įteikiam. O po to vyksim patys dar į medžioklę iškoti laimikį. Tai atvykom į Liolių socialinės globos namų Užvenčio filialą. Į svečius, kaip matom, jau velykinės nuotaikos čia yra. Einam pa šio filialo gyventojai, įteiksim tą medžiotojišką dovaną. Labą dieną. Čia jūsų visom aprangos ir visko. Prašom, kad aš jūsų laukiam pavestiniai. Ai, čia? Bebras. Bebras. Sveiki, gyvykės, bėmėjai. Labą dieną. Toks sudėtingas laikmetis, pandemija, bet velykos yra velykos. Mes turim Kelmės krašto medžiotojišką dovaną. Va, dar šiltą iškeptą bebrą, kad galėtume paįvairinti savo velykinį stalą. Tradiciškai
per Velykas valgomi kitokie patiekalai, bet mes šį kartą jums pasiūlysim paragauti mūsų pačių sumedžiotą, paruoštą ir iškeptą bebrą. Tai va, padedu jį ant stalo ir tiesiog... Ačiū labai. Dėkui. Ir tiesiog siūlome jums juo pasivaišinti ir nepamiršti tikrai, kad medžiotai yra nusiteikę daryti ir gerus darbus. Dėkui. Labai ačiū jums. Gal truputį galėtumėt mums plačiau apie tą bebrą? Kas jisai per žuvis ar žvėris, kas jisai toks? Aš gal pasakysiu apie bebrą vieną istoriją. Tai yra susiję su katalikišku dalyku. Sakydavo, kas yra bebra, žuvis ar gyvūnas, ta prasme. Tai yra mėsa ar žuvis. Taip. Tai girdėjau tokį pasakymą, kad ilgojo pasniko metu ir viskupai valgydavo bebrieną, sakydami, kad jeigu gyvena vandenį, tai yra ne mėsa, o žuvis. O šiandieną bebrų populiacija tikrai yra pakankamai didelė, Lietuvoje gyvena europinis upinis bebras. Ir mes esame Žemaitijoje, kur tikrai daug upių, melioracijos kanalo, ežerų, griovių, tai bebrų tikrai yra daug. Naujasis termovizorius Night Pearl Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija. Naują vaizdo gerinimo technologiją. Iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą. Objektų aptikimas iki 2500 metrų. Galimybė filmuoti bei fotografuoti. Wi-Fi prievada. 3 metų garantija. Night Pearl Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Pabandysim porą spastų pastatyti. Vienos spastus pastatysim ant praėjimą, o kitos bandysim dabar paviliuoti. Turim va tokius du dalykus. Lietuvoje, kiek žinau, mažai kas naudoja. Jau pabandysime iš bebrus su rogliu padaryti. O kur juos dėsi, kur juos tepsi kažką tai? Tuoj patepsim šakelės ir bebrai turėtų, kadangi tas bebras yra sumedžiuotas iš kito bebrino, jie turėtų eiti žiūrėti, kas to bebras atėjęs. Pažiūrėsim, ar suveiks, ar nesuveiks. Pastačius, kad atės rytoj rytį, pažiūrėsim, kokia situacija. Tai va, gerai. Čia yra, bebrų tikrai yra. Čia juda. Čia tikrai gali būti. Jo, praplaukimas. Pastos. Pastatyti reikėtų ten, nes artimiausiai gamtai, tai mes pastatysim, o pagalys yra taip pat ten pastatysim spastus.
Kam ta žulė? Žulė biškį pamaskuosim, kad būtų artimiau gamtai. Kaip jie veikia? Nenori kištranką parodėti? Ne, nenori. Gerai, supras viskas. Palaukit, nešau paskubėjęs. Čia, žinok, minkštai ir jį. Bet ant čia, ant pagalių galiu šaukti. Ant pagalių. Na, gerai. Negu. Tingiau pasidaryti. Specialius yra. Pasidarai. Sutraukimui, ne? Nu, sutraukimui. Su metalu tokiu užsikabininkuojas. Jo, aš mačiau. Paprasčiausiai. Su vandeniu. Ir darysim su vazelinu vieną. Taip. Ir antrą padarysim jaukyklą su glicerinu. Pamėtuosim, kad bebras griaužia šakelės šitoj vietoj. Ir dabar statysim spastus būtent šitoj vietoj. Bebras uždaryti kelią, kad būtent bebras lystų čia. Bebras priplaukęs, užuos svetimą bebras su roglius, bandys lipti uostyti, žiūrėti ir papuls į spastus. Tai va, pažiūrėsim, kaip seksis rytoj mums. Na, šį vakarą medžiojam medžiotojai skirtingose vietose, tai kaip pasakyti, susisieksim po medžioklės Žemaitijoj, tai bandysim medžioti aukštapelkėse ir bandysim medžioti melioracijos grėviuose. Prieš tai kolega Ričardas pastatė spastus, rytoj rytą jie bus patikrinti, o mes tiesiog dabar šį gražų pavasario vakarą tykosim bebro tykojimo vietose. Nors, kaip nebūtų keista, balandžio pirmoji diena, bet turime sniego, nu, gal ne pati geriausia bebrams tykoti dieną, bet yra kaip yra. Medžiotojų iškom emocijomis tiek prasto oro nėra. Thank you.
Nu ką, ką čia pasakysi, nu, nu va, va, kas buvo. Vienu žodžiu, bebrus medžioja. Greičiausiai mūsų bebrai šiandien pasibaigė su Aidu. Ruošia kartą iš karto. Trūksta. Bebrų čia yra daug. Tik atėjus. Tik atėjus. Čia, čia yra dar bebrų. Penkis. Čia yra kokių 3 metų bebras. Aš jį pamačiau ant kranto. Jis buvo ant kranto. Jie čia nebijo dėl to, kad niekas čia jų negąsdina. Ir mes šių sumedžiuot galim krūvą. Pamedžiuojam. Vienu žodžiu, bebrai, anksčiau būdavo slankos. Slankos baigėsi prieš eilę metų. Nežinau dėl ko, nes mano seneliai dar medžiodavo slankas. Nu, baigės tai baigės. Medžiojom bebrus. Tai atvažiavom, turbūt jau girdėjot, į Žemaitiją. Ir čia tikrai bebrų yra vietom. Ir labai malonu buvo pažiūrėti, kas čia darosi ir labai įdomu. Nes jie vis dėlto kiekvienoje vietoje kitaip elgiasi tie bebrai. Suvėlavom. Nu, gal parodys dėl ko. Nu, pasitaik. Ne, čia, sakykim, taip nebuvo. Nu, bet buvo. Užklimpom, pavėlavom, atvažiavom pavėlavę. Jau bebrai buvo iš namo daug maž išlindę. Name nebebuvo, nespėjom. Ateidami atsargiai radom jau išlindusi begraužiantį ant kranto. Jis įplaukė atgal, įlipo atgal į vandenį ir pradėjo plaukti. Nu, man pavyko. Ten didelis bebras, kokių gal 5 metų, aš taip galvoju. Paskui pasižiūrėsim šviesoje atidžiau. Toliau nuėjom iki namo, apžiūrėjom namą, šiek tiek patykojom. Ne, nelenda iš namo. Vadinasi, jau kaip ir išlindė jie turėjo būti. Pradėjom ieškoti. Sunku. Traška ir taip toliau. Ir tas laikas spaudžia. Ten pradėjo. Per optikai taškelis užgeso. Viskas vienu metu blogai. Taip kaip visada būna. Na ir ką? Reiškia, nuėjau toliau šiek tiek ir pamačiau vieną bebrą gražiai fone plaukiantį. Pabandžiau ir pavyko. Tas kokių gal 3 metų, taip galvoju. Na ir viskas. Darbą bandėm palaukti, bet nesimato jau. Šaut nebeis. Nu ir baigsim tą medžioklę. Bet labai patiko. Jo, tu patinai, patinai, patinai. Šitas, nežinau, 5 metai. Šitas kokie 3 gal, aš taip galvoju, 4 gal. Šio vakaro medžioklė baigta, jinai rezultatyvi. Vienas medžiotojas sumedžiojo 2 bebrus, kiti medžiotojai grįžo be laimikio. Tiesiog nebuvom susirinkę į vietą, tai kad ir balandžio pirmoji, ir juoko ir humoro diena, ir su sniegu, bet vis tiek medžioklė buvo mūsų rezultatyvi. Medžioklė į valio! Įteikus bebrą senelio namams, senelį buvo patenkinti, nes daugumai iš jų nei medžiotojai, nei ką nebuvo ragavę bebrų. Po įteikimo vykome į medžioklę, kuri buvo sėkminga, kaip matėte. Na, o mes šiandien atsisveikiname. Iki
sekančių sekmadienio. Neplaukiu jums netaukų. Iki. Laidą remia